Liepos 3 dienos antradienio laidoje matysite. Šlapaberžės socialinio centro gyventojai šventė savo namų gimtadienį. Kauno kolegijos absolventams įteikti diplomai. Keičiasi vaikų maitinimo tvarka ugdymo įstaigose. Šlapaberžėje įsikūrusiuose Kėdainių socialinio globos namuose gyvena 150 globotinių. Savaitgalį jie šventė savo namų gimtadienį. Mes jau 5 metai, kaip esame Šlapaberžėje. Šiaip jau mūsų istorija apima kelis dešimtmečius. Bet kada pirmą kartą buvo praverti globos namų duris, mes tikrai neradome, mums nepavyko archyvuose, o rastuose archyvuose. Anksčiausiai paminėtas Kėdainių globos namų vardas, tai buvo 1944, balandžio 4 diena, kai Kėdainių miesto burmistro padėjėjas Stanislovas Švalpa perdavė konfiskuotus kalbinių dėžę senelių invalidų namų direktoriui Jurgiui Daugnorai. Todėl mes manome, kad prie šitos datos kol kas prisirišę ir švęsime savo gimtadienius dabar jau kasmet. Šiuo metu čia gyvena pas mus 150 gyventojų ir dirba 85 darbuotojai. Na, kadangi mes naujose patalpose, iš tikrųjų yra labai geros sąlygos mūsų gyventojams sudarytos, jie gyvena vienviečiuose arba dviviečiuose kambariuose, bet aplinka mes ją radome labai apleistą, normalu, nes nebuvo jinai tiesiog eksploatuojama apie, nežinau, 6-8 gal metai, niekas šiandien nebegyveno. Todėl mes ir puošėme kasmet, kad ji būtų kuo gražesnė. Socialinės globos namuose gyveno labai skirtingi žmonės. Visi jie turi negalę. Yra apie 30 žmonių gulinčių lovose, bet yra ir energingų, norinčių bendrauti, dainuoti, keliauti. Mes pristatome edukacinį projektą, būtent skirtą šitai šventei, kadangi mūsų gyventojų daugiausiai yra kalba sutrikusi. Jie savo norus, savo svajones perteikia būtent per savo jausmus, kuriuos per emocijas, kurias mes suvokiame, bet gal ne visada iki galo, tik mes patys galvojame, kad suvokiame. Ir štai va šis edukacinis projektas, kurį jie patys piešė, pasirinkdami savo spalvą, ir ką jie jaučia, tai yra, aš manau, tai, ką mums pavyko pasiekti daugiausia, dirbant per pastaruosius metus. Kiekvieną paveikslą mums dar pristatys mūsų menininkas, šito edukacinio projekto vadovas, tai yra Feliksas Paulauskas. Jis labai rado įėjimą į kiekvieno mūsų gyventojo širdį ir mes matėme, kaip tryško norų mūsų gyventojai, kokios gražios ugnelės susižiebė jų akyse, kai jie veržėsi pas jį tiesiog, jie norėjo to daryti. Aišku, jis padėjo jiems tai daryti. Bet džiaugsmas buvo tikrai abipusis ir aš nesitikėjau to, ką mes šiandien neturime. Tai viršė mūsų lūkesčius. Tai, ką jie, aš mačiau, daro mažus darbelius, kad tai iškelti didesnį formatą, suspausti juos į formą, o jau turinį tegu lieja kiekvienas pagal save. Tai va, porą savaičių aš šnekėjausi su jais, tyrinėjau tos žmonės, man parinko, kurie čia gabesni, kurie galėtų maliavoti, dažyti, tapyti. Yra gabesnių, yra mažiau gabesnių. Taigi va, ką aš pajutau, ką jie turi viduje. O mes šnekėjomės apie tai, kad nupiešti ne gėlę, o gėlės kvapą. Nupiešti ne save, o savo dūšę, savo dvasę, o tai yra visų sunkiausia. Ir profesionalūs menininkai tai daro per visą savo gyvenimą, daugelėje projektų bando išreikšti save. Ir ne visada tai pavyksta. O čia taip koncentruotai mums irgi nepavyko, bet mes pabandėme. Bent pabandėme. Jo, visa šita paroda vadinasi ženklas aš ir kiekvienas turėjo vat, tuos vidinius dalykus išreikšti. Tai sudėtingi dalykai yra. Kauno kolegijos Kėdainių Jonušo Radvilos fakultete šventė. Čia 35 absolventams įteikti diplomai. 9 absolventės anglų vokiečių kalbų pedagogikos ir 26 verslo anglų kalbos absolventus. Tai yra, kalbant apie kolegines studijas, absolventus, kurie gaus profesijos bakalaurą, tai verslo anglų kalbos yra 4 laida. Na, o anglų ir vokiečių kalbų pedagogikos tai yra 6 laida. Galime pasidžiaugti vieną tikrai labai labai išskirtinę studentę,
kuris studijavo anglų vokiečių kalbų pedagogikos studijų programoje, tai Lina Jonaitytė, prezidento Smetonos stipendininkė. Ir iš tikrųjų tai žmogus, tai yra šviesulys, kuriuo mes labai labai džiaugiamės. Liūdime, kad šiandien jau jie išeina iš fakulteto. Na, bet taip yra, nieko mes negalime pakeisti. Belieka jiems palinkėti gero skrydžio, laukiam naujų studentų. Studijų programos mūsų fakultete iš tikrųjų yra geros. Norėtųsi, kad jauni žmonės suprastų, kad reikia to tokio pastovumo, reikia kažkokio tokio konkretumo ir studijuojant, ir paskui įsidarbinant. Įsidarbina mūsų absolventai neblogai, vertinant dabartinę padėtį darbo rinkoje. Daugiau nei 60% įsidarbina, dalis išvažiuoja į užsienį, dalis tęsia studijas. Na, iš tikrųjų dar norėčiau naudodamasi progą pasakyti, kad labai džiaugiamės tuo, kad Vytauto didžiojo universitetas kreipėsi į mus ir nuo rugsėjo mes pradėsime magistrantūros studijas. Tai bus Vytauto didžiojo universiteto magistrantūros studijos mūsų fakultete. Va, tai mūsų absolventams iš tikrųjų labai tokia didelė paspirtis, paskata studijuoti čia ir na, mokyti šiais laikais, studijuoti, kažką naujo sužinoti, kiekvieną dieną reikia visiems. Tai yra daugeliui pradžia, bet tikrai ne pabaiga. Absolventė Lina, laikydama rankose diplomą, džiaugiasi, kad mokėsi būtent šiame fakultete. Jis sakė, kad čia tvyro ypatinga aura. Aš studijavau anglų vokiečių kalbų pedagogiką. Ir labai džiaugiuosi savo pasirinkimu, net jeigu ir nedirbsiu mokykloje, nes, kaip žinome, šiandieninėme pasaulyje užsienio kalbos vaidina labai didelį vaidmenį ir atveria tikrai plačias darbo galimybės, ne tik savoje šalyje, bet ir užsienyje. Bet vertinant studijas galiu atsiliepti tik pačiais geriausiais žodžiais, tikrai dėstytojai dirba kompetentingai, taip pat na, užsimezga draugystė, supratimas, jie atsižvelgia į mūsų studentų poreikius, prisitaiko, kaip kad būtų viskas geriau. Ir iš tiesų įsineša labai gražius prisiminimus ir tiesą sakant, prisipažinsiu prieš stodama į kolegiją, nesitikėjau, kad na, gausiu tiek daug, iš tiesų. Bet mano lūkesčiai pasiteisino su kaupu ir iš tiesų net neįsivaizduoju, kad mano gyvenimas galėjo būti pasisukęs kitą linkmę. Nuo Liepos 1 dienos įsigalioja Lietuvos Respublikos sveikatos apsaugos ministro įsakymas dėl maitinimo organizavimo ugdymo įstaigose, kuriame numatoma, kad maisto paruošimas turi atitikti vaiko amžių ir sveikos mitybos rekomendacijas. Mes matome, kad vaikai nori įsigyti produktus, valgyti patiekalus, kurie nėra sveiki, ypač augančiam organizmui gali sutrikdyti vaikų visas fiziologinės funkcijas. Mes žinom, kad tai yra irgi dabar iš Seime diskutuojama dėl tų energetinių gėrimų, kur tikrai vaikai mėgsta, kur labai daug yra kofeino, kitų medžiagų. Taip pat labai svarbu, kad vaikai irgi mažiau valgytų tų visų riebaluose virtų, keptų, visokių traškučių, kitokių, kur yra paruošta įvairiausi produktai. Taip pat labai daug vaikai naudoja cukraus, saldiklių, gėrimų įvairių geria su saldikliai. Ir tada tikrai mes matom, kad pasaulyje taip pat yra problema, nutukimo problema. Ir visgi reikia reguliuoti mitybą, todėl šitos įstaigos, bedola mokyklos, socialinės globos įstaigos, darželiai, jie turi visas sąlygas, kaip vaikui suteikti tinkamą, racionalią, jo amžių atitinkančią ir fiziologiją atitinkančią mitybą. Pirmenybė teikiama maistinės savybės tausojantiems patiekalų gamybos būdams – virimui garuose, vandenyje ar troškinimui. Vaikam valgiaraščiai būtų sudaryti pagal jų amžiaus grupės. Tai darželiai yra reiškia nuo 1 iki 3 metų, toliau yra nuo 4 iki 7 metų. Nes kaip žinome, tai skiriasi ir patiekalai vaikų, ir reiškia energetinė vertė, tas kalorijų kiekis, vyresni vaikai turi gauti daugiau. O socialinės globos įstaigom jau čia yra net 4 grupės duota, pradedant nuo metų vaikų iki 18 metų, kad pagal jų amžių ir patiekalų kaloringumas ir energetinė vertė irgi atitiktų vaikų amžių. Taip pat baltymų, riebalų, angliavandenių
angliavandenių kiekis. Taip pat yra nurodyta, kad socialinės globos įstaigose pagal gydytojo rekomendacijas patiekalai gali būti vitaminizuojami, vaikams skiriami vitaminai, ko anksčiau nebuvo, ko šitose ankstesnėse rekomendacijose nebuvo. Bendro lavinimo mokyklos yra labai svarbu, kad vaikai gautų pasirinkti iš kelių patiekalų. Tai turi būti baltymų gausūs patiekalai, tai varškė, žuvies, mėsos, taip pat garnyrus vaikai galės pasirinkti. Tai garnyrai bus įvairiausių kruopų, daržovių, bulvių. Tai va šitas irgi yra labai svarbu, nes jeigu yra tik vienas paruoštas patiekalas, kartais vaikai jo nemėgsta ir taip ir lieka nevalgę. Ir labai yra akcentuojama, kad visgi vaikai, kurie lanko ugdymo įstaigas, turėtų galimybės ir privalėtų, netgi čia jau tėvam labai yra svarbu žinos pavalgyti šilto maisto. Liepos 6 valstybės Lietuvos karaliaus Mindaugo karūnavimo diena. Kėdainių švento Juozapo bažnyčioje 12 val. Mišių auka už tautą, praeities ir dabarties valstybės vadovus. Daugiau kultūrime centre 20 val. Lietuva pagal Justiną Marcinkevičių. Kėdainių kultūros centro suaugusiųjų teatro studijos spektaklis. Didžiosios rinkos aikštė 21 val. Tautiškos giesmės giedojimas kartu su viso pasaulio lietuviais. Liepos 14-15 tradicinė agurkų šventė. Miesto parke nuo 14 val. Žaibiškas stilizuotas šventės atidarymas. Čia, kur agurkai pripažinti ir išpažinti. Kėdainių krašto agurkininkų sambūris, kėdainietiškų agurkų ypatumai, seniūnijų šeimininkių varžytuvės, mielą akį, gardų pilvai. Rekordo siekimas ilgiausias Kėdainių krašto agurkas. Nuo 16 val. Drąsūs, stiprūs, vikrūs, kėdainietiškai. Nuo 17 val. Koncertas Žalios dainos, geros dainos. Kėdainių rajono mėgėjų meno kolektyvo pasirodymai, Kėdainių ledinis choras, legendinė grupė Rondo.